kaip pažadinti savo sąmonę ir kaip jinai yra pažadinama. Aš šlovinu tave, Tėve, kad paslėpė tai nuo išmintingų ir gudriųjų, o apreiškė mažutėliams. Nefijos infants yra mažas vaikas, dar neišvystęs proto, jis kalba ne iš galvos, bet iš širdies. Kaip Jėzus ir aš šlovinu Tėvą, nes artėdamas prie 80 metų pradėjau išeidinėti iš išmintingų ir gudriųjų rato. Didžiausią malonę gavau pastaraisiais metais. Prašau Tėvą, kad ją suteiktų daugeliui. Pažadindamas vidinę sąmonę, Dievas leido man įsisąmoninti, kad manyje ir kiekviename vyre bei moteryje yra du aš. Vienas aš, sukurtas Dievo malonės stebuklas, dieviškas meilės stebuklas, visiškai pranokstantis mano protą. Šis aš yra nemirtingas, kaip ir meilė, tiesa bei grožis. Ir aš, sukurtas mano proto maitintas ir metų metais kitiems padedant puoštas mano proto, tai yra ego. Aišku, kad tik tai, ką sukūrė Dievas, egzistuoja realiai. Tai, ką sukūrė mano protas, ne. Daugiau kaip vaiduoklis, kuris yra laikomas svarbiu, tačiau iš tiesų jis nėra kažkas realaus. Jei jis neišnyksta anksčiau, tai kiekviename žmoguje jis dingsta mirties akimirką. Žmogus Dievo paveikslas yra slėpinys. Ta, kuris bando pažinti save, pasitelkia savo protą, apgauna ego. Ilgai pabūk tyloje, stengis peržengti savo protą ir įeiti į savo esybės gelmę ir melskis, kad garbės Tėvas tau suteiktų išminties ir apriškimo dvasę, bei apšviesų tavo širdies akis. Ir tą pamatysi. Tuomet su nuostaba atrasi, kad nesi tas, kas maneisi esąs. Ir su beribiu dėkingumu atrasi savo tikrąją esybę. Sąmonės pabudimas yra labai ypatinga malonė, kurią Dievas mielai suteikia tiems, kurie myli tiesą labiau nei savo tiesą. Protas gali tvirtinti, kad žinai tiesą ir kad tas, kuris su tavimi nesutinka, klysta. Tai yra tavo tiesa, iš kurios išsilaisvinsi tik tada, kai pamatysi, kad tiesa yra nepalyginamai didesnė nei tavo protas. Tačiau kaip ir tiesos dvasia, ji gyvena širdyje. Kaip tik ten turi jos ieškoti. Visi nešiojamas viduje ego, proto produktą. Jei esu susitapatinęs su savo protu, esu vienas su savo ego. Kai mano sąmonė budi, žinau, kad aš nesu mano ego, bet šis padarys, ką užsimanęs. Jei nesu budrus, tačiau jau esu jį perpratęs. Ir svarbiausia, žinau, kas aš esu. Dievo sūnus ir dukra. Viena su savo tėvu, su jo mylimu sūnumi Jėzumi Kristumi, su visais jo vaikais šventosios dvasios vienybėje. Išvydus savo tikrojo aš stebuklą, manyje prasideda gili sąmonės transformacija. Kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Ir jo gyvenimas, kaip ir Kristaus, yra nuolatinis užtarimas. Jėzus pradeda skelbti Dievo evangeliją. Atėjo metas ir prisertino Dievo karalystę. Dievas yra arti ir išgelbėjimas jau prie durų. Protas yra įpratęs galvoti, kad didis tikslas turi būti ateityje.
Todėl, kai kalbame apie sąmonės pabudimą, jis ir toliau žiūri į ateitį, o sąmonė toliau miega. Taip bus visada, kol nebus suvokta, kad Dievo karalystė jau beldžiasi į duris, čia ir dabar. Sąmonė gali pabusti čia pat akimirką. Tai dalykas, kurio ego negali suvokti, nes grindžia savo tapatybę praeities įvykiais ir ieško savo realizacijos ateityje. Tas, kuris tapatinasi su savo ego, negalės šito pamatyti. Kas atviras dvasiai, gali melstis čia ir dabar už savo ir už kitus žmonės Jėzaus vardu. Ir primindamas begalinius jo nuopelnus, Tėve, neleis mums įpulti į pagundą, tapatinti su savo protu ir gelbėk mus nuo pikto, žmonių užprogramuoto proto. Ir įsiskverbęs į savo širdį, dabar atrasi savyje Dievo karalystė ir viduje. Gali būti, kad šventas tarp ego ir tarp tikrojo aš esaties. Kai kalba eina apie kūno ir dvasio priešybę, aš net neišmanau, ką daras, nes darau ne tai, ko noriu, bet tai, ko nekenčiu. Tada jau nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Šventieji, kaip ir visi mirtingieji, irgi tai patyrė, tačiau galimas daiktas jiems atrodė, kad tai dvi to paties aš pusės. Taip šventoji Teresė save mato tuo pat metu, kaip niekingiausia iš visų sutvėrimų būtybė ir kaip didžiausia dieviškųjų malonių saugotoje vienu metu. Kai išgyvename žiaurią traumą, ego nėra blogas. Ego tiesiog neegzistuoja. Norint išsivaduoti iš jo įtakos, pirmiausia reikia atpažinti, kad jis nėra realus. Visi tai pamatysime savo mirties akimirką ir liksime laisvi nuo jo įtakos. Laimingi, kurie tą iš tikrųjų pamato anksčiau. Jiems mirtis neegzistuoja. Kaip kai kurie narkomanai pradeda gyti, pasiekia dugną, taip ir kai kurie žmonės peržengia protą, patyrę žiaurią traumą ar labai gilų kentėjimą. Patirtis atrunka akimirką, tačiau atveria prieš jų akis neįtikimai gražią galimybę išsivaduoti iš proto valdžios ir džiaugtis šlovinga dievų vaikų laisvė. Įdomu stebėti, kaip reaguoja žmonės į tragiškas savo gyvenimo netektis. Labai mylimo asmens mirtį, savo socialinės padėties ar gero vardo netekimą, nepagydama ar ilgą ligą. Kai kurie žmonės prisipildo pagiežos ir kartėlio. Jie gyvena kupini įniršio ir savigailos, kurie toliau griaus jų sveikatą. Jų ego iki šiol prisirišę prie šių išnykstančių gėrybių, persirengė naują tapatybę, korumpuotos visuomenės ar likimo aukos, pagieža sukietina ego kiautą ir jis ima atstumti bet kokią pagalbą. Kitose žmonėse ta pati netektis pažadina sąmonę. Pirmajam mauduliui praėjus, jie randa ramybę, giedrumą, stiprybę ir džiausmą, kurių iki tol nepažinojo. Kaip tai paaiškinama, praradę dalykus buvo daugiau ar mažiau susitapatinę ir greičiausiai dėl to, kad kiti
už juos meldėsi. Šie žmonės atrado, kas jų gyvenime yra tikra ir kas ne. Taip jie išsilaisvina iš klaidingų savęs įvaizdžių, sukurtų mūsų proto ir paviršutiniškų ego, padiktuotų tikslų. Ir atrado savo tikrąją aš stebuklą. Dievo malonės padedami jie įžengia į gilios ramybės ir paslaptingo džiugesio būseną. Tai suvokimas, kad įžengta į Dievo karalystę. Savęs matymas Dievo akimis. Nes Dievo karalystė nėra valgis ar gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Kai kada, retai, sąmonė pabunda, susidūrus su kraštutiniu staigiu kentėjimu. Žmogus peržengia laiko ir proto ribas, tarsi pakimba bent kurį laiką, ir jo sąmonė tampa labai budri. Pavyzdžiui, viena mergina pateko į baisę eismo nelaimę. Ji pasijuto esanti už proto ribų, tik trumpam, bet ši patirtis giliai pažymėjo jos gyvenimą. Šiandien ji viena iš žmonių labiausiai išsilaisvinusių iš mąstymo programų bei iš ankstinių nuostatų. Charizminio atnaujinimo grupėse įprastas dalykas yra poilsis dvasioje, kurio metu asmuo trumpam patiria kūno nualpimą. Kai kuriais atvejais, kiek žinau, taip pat pakimba ir protas, o tai lydi labai gilus suvokimas, kuris gali išlaisvinti ir išlikti valandų valandas, kūno alpulį praėjus. Dievas bendrauja su Eliju, ne per viesulą ir ne per žemės drebėjimą, bet per švelną dvelksmą. Dažniausiai pabudimas yra laipsninis procesas, daugiau ar mažiau greitas ir gilus, priklausomai nuo malonės gavėjo bendradarbiavimo su Dievo dvasia. Ši malonė paprastai neateina su perkūnais ir žaibais, nei giesmių ir šlovinimų festivalio, didžiojo išorinio džiugavimo šurmulyje. Ji paprastai ateina ilgoje šventoje tyloje, giliai susikaupus savo viduje. Kai žmogus pasimėgauja pirmosiomis gilios sąmonės būsenos prošvaistėmis, jis suvokia, kad jo protas retai būna dabartyje. Ši išvada jau pati savaime yra malonė, skatinanti jį nukreipti sąmonę į dabartį. Ir jei ištveria kas kart, sugebės ją išlaikyti ilgiau. Sąmonė ir nesąmoningumas keičia vienas kitą, kol galiausiai pradeda imti viršų sąmonę. Šiai bundant, žmogus vis giliau žvelgia į šlovingą Dievo vaikų laisvę, mato tiesą ir grožį, visame kame atranda Dievo valią visose aplinkybėse. Yra teologija gimusi iš išskirtinio proto. Ji gali labai patraukliai paaiškinti tūkstančius Dievo pasaulio dalykų. Pavojus lypi tame, kad skaitytojas pasimeta tarp šių tūkstančių nuostabių dalykų ir neteina iki Dievo. Jis negali gėduoti su šventuoju kryžiaus Jonu. Gėlių neskinsiu, žvėrių nepabijosiu. Praeisiu pro tvirtovės ir pro sienas. Teologija, vedant į Dievą, gimsta iš Dievo dvasios, iš mistinės patirties. Laimei, jos yra gausu mūsų dienomis. Dar yra antropologija, savęs pažinimas. Gimstantis iš proto ir galintis padaryti žmogų labiau egocentrišką. Ir egzistuoja savęs pažinimas, kuris gimsta iš sąmoningumo ir padaro žmogų laisvesnį nuo ego. Ir labiau teocentrišką. Tai savęs pažinimas, kurį vertina mistikai.
gražų Kristaus pamokymą perteikia Evangelija pagal šventąjį Tomą. Kas pažįsta visus dalykus ir nepažįsta savęs paties, nieko nepažįsta. Šventojo Augustino posakį: Noverime, noverimte. Galima versti ir taip: Viešpatie, o kad pažinčiau save tam, kad pažinčiau tave. Ir kaip? Viešpatie, o kad pažinčiau tave tam, kad pažinčiau pats save. Įžengdami į savo pačių gelmes, susitinkame su Dievu. Įžengdami į Dievo gelmes, atrandame savo tikrą tapatybę bei didybę. Kai sąmonė yra pabudusi ir garbės Tėvas suteikia išminties ir apreiškimo dvasę ir apšviečia širdies akis, žmogus mato tuo pat metu: esu, kuris nesu, ir esu vienas su tuo, kuris yra. Galiu iš tiesų tarti: aš esu amžinasis gyvenimas. Tai yra Kristus manyje. Šventoji Teresė kupina šios išminties dvasios rašo: šitą savęs pažinimo reikalo niekuomet nereikėtų palikti. Ir nėra siela šiame kelyje tokios didelės, kad neturėtų daug kartų vėl tapti kaip vaikas ir žysti. Šitas savęs pažinimas yra duona, su kuria visi gardumynai turėtų būti valgomi šiame maldos kelyje. Ir be šios duonos jie negalėtų pasimaitinti. Laikau didesnė Viešpaties malonė vieną dieną nuolankaus savęs pažinimo, nors tai mums būtų atsieję daugybės sielvartų ir vargų, nei daug maldos dienų. O mano Viešpatie, kokią jėgą turi su jumis vienas iš gelmių išsiveržęs atodusis? Žmogus pats negali padaryti taip, kad sąmonė pabustų, bet gali pasiruošti tam, kad tai vyktų. Šventoji dvasia ne tik sukelia šį troškimą, mus skatina prašyti šios malonės, bet ir moko jai pasiruošti. Taip pat, kaip ir kontempliacijai, ji tyliai pabeldžia į duris ir mums sako: išjung televizorių, venk šių paviršutiniškų pokalbių, nutildyk savo protą ir padaugink gilios tylos akimirkų, atkakliai medituok. Meditacija vakaruose tradiciškai yra suprantama kaip mąstymas apie tikėjimo tiesas ir gyvenimą tikėjimo šviesoje. Tai protė vykstantis užsiėmimas, nors jame dalyvauja ir širdis. Tačiau jei žmogus apsiriboja šiuo mąstymo meditacijos tipu, ji greitai ima kliudyti pabusti sąmonėje ir žengti į kontempliacijos kelią. Protas prisiriša prie mąstymo įvaizdžių ir prie laiko sąmonė nekaip ir dvasia. Tik čia įmama nuolatinė malda, tik čia įmanoma gili bendrystė, komunijo su Dievu. Šiandien, taikydamasi prie biblinio dvasingumo, Marija svarstė, tai yra meditavo savo širdyje. Meditacija kraustusi į kitą būstą, iš proto į sąmonę. Meditacijos metu mūsų žmogiškoji dvasia susijungia su dieviškoji dvasia ir jos švelnaus dvelksmo veikiama įžengia į nemąstymo karalystę, kur yra Dievo karalystė, kur bendraujame su Dievu gilesniuose lygmenyse ir su mūsų artimais ir su visa kūrinyje. Ten dieviškoji dvasia vykdo džiaugsmingą užduotį vienyti ir daryti dieviškesnę žmogaus esybę. Tai visuomet buvo būdinga karmelitų dvasingumui. Šventasis kryžiaus Jonas kreipėsi į
pašauktuosius kontempliacijai ir sako, šitiems turi būti pasakyta, kad išmoktų būti su meile, sukaupę dėmesį ir atidus į Dievą. Tokia rimtyje. Čia galios ilsisi gaudamos tai, kad Dievas juose veikia. Jei anksčiau sielai buvo duodama medžiaga meditavimui, šioje būsenoje jokių būdų nereikia jos versti medituoti, nei praktikuoti aktus, nes taip būtų sukliudyta pagrindiniam veikėjui, tai yra Dievui, kuris slapta ir tyliai po truputį vis lieja į sielą išmintį ir meilingą pažinimą. Šitaip siela turi būti sukaupusi meilingą dėmesį ir vien į Dievą, neatlikdama ypatingų aktų, tam, kad priimtų šį meilingą pažinimą. Sieloje turi būti labai apnaikintos prigimtiniai veiksniai. Ji turi būti dyka, neveikli ir rami, kaip pats Dievas. Truputėlis to, ką nuveikia Dievas sieloje, šiame šventame neveiklume ir vienatvėje yra neapsakomai gera. Ir kartais jis būna daug daugiau negu siela ar jos globėjas, tai yra nuodėmklausys, gali galvoti. Ir nors tuo metu to nematyti, tai nušvis laiko ateis. Gėrybės, kurias šitili kontempliacija palieka sieloje, yra slapčiausi šventosios dvasios patepimai, kurie ją pripildo turtų ir dovanų, dvasinių gėrybių. Šventosios dvasios patepimai, kadangi tai daro pats Dievas, tai tą daro ne mažesniu mastu, nei Dievui dera daryti. Tačiau joms gali sutrukdyti mažiausias proto ar valios aktas atliekamas pačios sielos. Šventoji Teresė sako, neprašau dabar jūsų, kad galvotumėte apie jį, nei kad darytumėte didžias ir išmintingas pastabas, pasitelkusios savo protą viso labo, jūs prašau, kad į jį žiūrėtumėte, nes kas jums trukdo atgręžti sielos akis, nors akimirkai, jei daugiau negalite iš šį viešpatį, o jis niekada nenugrėžia akių nuo jūsų, jis tik laukia, kad į jį pažvelgtumėte. Toliau šventoji Teresė rašo, ši malda vadinasi susikaupimo malda, nes sukaupė sielą visas galias ir įžengė į save su savo įdėvu ir ateina jos dieviškasis mokytojas jos mokyti ir jai duoti tylos maldą, tai yra įlietąją kontempliaciją, greičiau nei bet kurio kitų būdų. Tos, kurios šitai pajėgia užsidaryti šiame mažame savo sielų danguje, kur yra tas, kuris padarė dangų ir žemę, eina puikiu keliu ir tikrai prieis atsigerti vandens iš šaltinio, nes nueina daug per trumpą laiką. Kas eina šiuo keliu, beveik visą laiką melzamasis, būna užsimerkęs ir tai pagirtinas įprotis. Supraskite, kad tai nėra atgamtinis dalykas, nes ir mes pačios galime tai padaryti su Dievo pagalba, o be jo nieko negalime padaryti. Te viešpas to išmoko tas, kurios nemokate, o apie save jums prisipažinsiu, kad nežinojau, ką reiškia melstis, jaučiant pasitenkinimą, kol viešpats manęs neišmokė šio būdo ir jame rado tiek naudos. Žiūrėkite į laukų lelyje, sako Jėzus,
Kai sustoji, žvelgdamas į lauko gėlytės, paprasčiausiai kontempliuoji ir žaviesi jų grožiu. Ir gėlės netrunka virsti Dievo karalystės pasiuntinėmis. Tavo sąmonė pabunda. Pajunti prisilietęs prie paslapties ir gėlytės tampa langu, per kurį kontempliuoji nesuprantamą grožį bei didybę. Dievas sudėta į tavo vidų. Jei Dievas taip aprengė lauko žolyną, ar nepadarys dar daugiau dėl jūsų? Grožis, kurio mūsų dangiškasis Dievas apvilko žmonės, pranoksta žmogaus į protą. Įženki savo vidų ir įsisąmonink tai. Kai tyloje stebi saulėlydį ar žvaigždėtą dangų, jų grožio ir didybės akivaizdoje, protas sustoja, pakimba. Negalvoji, nemastai, tačiau esi visiškai čia ir dabar. Ir atsiveria durys į kitą tikrovę, nepalyginamai gražesnė ir didingesnė. Koks neapriepiamas būna džiaugsmas, kai suvoki didį Dievo meilės stebuklą, slypinti šioje scenoje. Jei to nesuvoki, vadinasi, tavo protas kelia per daug triukšmo. Mergelė Marija, mano motina, išmokė mane mirtoti, kaip tu širdies glumoje. Šventoji dvasia, ateik ir vesk mane už mano proto ir vaizduotės ribų, į mano esybės gelmę, į mano meditacijos šventovę, o dieviško išmintyje, įeik į mano šventovę ir vesk mano sielą aukštyn. Kontempliuoti Dievo trybinę ir šventą slėpinę. Tegu tau esant Marija, mano kuklus artumas pažadina meilę ir džiaugsmą daugelyje širdžių. Tegu man ir mano broliams užtariant tavo malonę ir išgelbėjimas pasiekia visas būtybės. Ir taip pat, mėlyjei, norėčiau jūsų visų labai paprašyti prenumeruoti šį kanalą. Ir tokiu būdu palaikyti bei auginti mūsų visų auditoriją ir bendruomenę. Kiek mačiau, 90% žmonių vis dar stebi, bet neprenumeruoja. Tad prenumeruokite mūsų kanalą ir tapkite visos mūsų didelės bendruomenės nariu. Dėkui Jums.